klausytis. O ne, labas vakaras, taigi draugai. Pirmadienis, nauja savaitė, vėl studijos prasideda, baigėsi mūsų savaitė, studijų savaitė vadinama, todėl dabar metas įsikrauti visus daiktus ir įdėti į Vilnių. Čia yra visi rūbai pas mane, čia yra patalynė, čia žinoma yra mūsų kompas ir reikmenys kaip kvipala ir taip toliau. Reikės dar pasiimti stovą, nes vis tiek darome įvairias temas barakė, todėl klausykite klausimų. Darysime dar galbūt gamingą kažką panašaus, todėl rašykite komentarus viską, ką norite matyti. O taip, kalbant apie matymą, pažiūrėkite vakarinės epizodais, buvo tikrai gražus, bent jau man tai tikrai patiko. Tiek pozityvo, tiek veiklos atžvilgiu, nes tikrai žygienai. Blam, nastavi diena buvo, tikrai nastavi. O taip patinka, kai dabar visas pasatas sutvarkytas, taip gražu. Varom pas Herą, tada vis tiek tik ketvirtadienį ją pamatysite. Ne, Herutė. Ateisi? Tai ko neini? Oi, kokia. Ji neteina. Ateini. Kas čia tau buvo, padvina visą? Viskas gerai, Gerutė. Kas tau yra, kad tu tokia rami šiandien? Nei šokinėjai, nei ką? Tipo, tiek statuko pridočiai, kad net jau dzin viskas? Nu, gali būt, ar man yra apsmergojus. Labau pas mamą. Dabar dar reikia vėlėti Lidlą, nuspirkti savo atsigerti baraką, kad turėčiau. Todėl dar padarysime tai. O tada jau judėsime iki Augusto ir į Vilnių. Ir mes į Vilnių. Taigi, baigiu daiktus susnešti. Dar reikia tik tai rūbą ir atsigert blokas, kurį nusipirkau. Viskas kaip ir normaliai. Turime 8 minutės viską įsikrauti per reičią. Kompas su visais daiktais. Blam kelią, kai skaudo kaip rytupi vis dar. Šitą vietą taip nespantu, kas dar. Taigi, šankauliukai, balandėliai, tono surelių, mokiški jogurtai, makaronų su kievais. Taigi, tokios yra tos maisto atsargos mums visai savaitėj. Išgyvensim tikrai labai lengvai. Rūbų kaip nekeista, biški mažiau galas, nes šiai biški vietos daugiau lieko, bet nieko. Reikia tikrai judėti paskaitą, nes jau 12, man 12-10 paskaita, tai... Pastačiau pasat, tovi pasat, lapė belė kaip. Dabar stovėjau, pamačiau, kad varva. Šeina mano antifrizas, kur viskas dabar aišku. Bet mašina dar turi antifrizą, tai viskas normaliai. Ta prasme, kad mes jau grįšiu dar namo. Sakė, penktadienį tėtis garažiną važiuosim ant dubės, pasižiūrėsim, kas ten yra. Tipo daug šansų, kad kažkokia iš langutė gal biškį nusimovus ir viskas. Žinote, kad man patinka, kad laukia taip dušna. Tasme, išeini iš univero ir nebe šalta, ir taip eini taip gera, tasme. Bet kai toks oras, tai... Gali kažkas būti, gali, nors gal ne, bet manyčiau vis tiek pradės lyti. Aišku, lietus mums ir būtų gerai tik dėl to, kad galėtume tada normaliai mokytis. O daugiau tai niekių privalumų nėra ties tuo. Taip, kojus dabar lova, ką tik ir, žinote, ką prisiminti, tokį kaip ir dalyką. Žiūrėt, dabar kai kojas lova, tai žmonės paima du dalykus. Ir tai, o va, yra, užkloja lova, čia viskas yra paprastas dabartiniais dalykais, ne? Anksčiau vaikystėje, žinote, kai mes darydom. Galbūt tris tipės atidarė, tai visiems užsisala, paėmė visą patalinę saugudėje, pats įlendė į viršų ir tada tenai tvarkai tą visą patalinę, dėliauji, taip galvoju, pasidinti šią istoriją su jumis ir paklausiu, ar jūs taip darydavot ar ne, nes bent jau to, ką klausiau, kai susirašinėjau ir kalbėjau, tai sakė, kad visi taip darydavo, tai įdomu, ar jūs tai darote ar ne, nes man tai kažkaip tai tiesiog tokį prisiminimą labai didelį sukėlė ir viskas. O taip, dabar metas persirengti ir galbūt... Balandėlis kepam. Geras dalykas. Aišku, jie yra pagaminti, tarpsme, o paruošime atsisakydami keptuvę, pašildome, nu, tarpsme, padarėme, kad jie būtų vėl skanus ir valgome. Taigi, pavalgius, balandėlis sulindo nelabai taip jau, kad kažkokie biškinė tokie. Turime jūsų klausimus, turime jūsų komentarus, įvairius ir panašiai, ir tarpsme, yra tikrai gražu. Ir juos senai nežiūrėjome, ir tarpsme, tikrai senai neskaitėme su jumis, ir žinoma, neatsakinėjome jau gal tikrai pusantros savaitės juos visus, dėl to, kad man kaip pasavarinkštų savaitę, tai aš toksai buvau labiau įlindęs į šiaip savo gyvenimą, nei į YouTube ar kažkas panašaus, tai dabar padarysime tai šiandien, būtent, tarpsme, va taip, prabėgsime pro visus komentarus, juos pareguosime, žinoma, jūs save tikriausiai pamatysite čia, o rytoj jau vėl bus tokie dalykai kaip gamingas ir panašiai, todėl rašykite komentaruose, kaip kiekvieną dieną kartoju klausimus savo, idėjas, ką norite išvysti ir panašiai, ir tada mes viską sukursime. Ir tai būna nuo pirmadienio vakaro iki ketvirtadienio ryto. Todėl, jei kažko netyčia norite, prašome. Pradėsime kažkur čia keliaujame po Lietuvą, ar kaip čia tas vadinasi, iki žodžių kelionė vlogo, tai kaip ir visą laiką. Kaip ir visą šarnuolius, puikus video, man tokie žiauri patinka komentarai. Na ir čia tai, like always. Tada praeitą vasarą buvo vlogas, vaidar buvo gerai pasiminti tos vaizdus. Šitie tokie dalykai man tikrai tokie, nes tiesiog žinai, kad reiškia padarė gerą dalyką ir žmonėms tai patiko, jie va prisiminė tokius dalykus, o tai yra svarbiausia.
Tada žinoma, Aivan važiuoja į kaimą, buvom kaime, bet aš žinau, ko jūs norite iš mano to dalyko, kad aš nuvažiuosiu į kaimą. Man dar panašiai. Bus viskas, bus. Planuoju šitą dalyką, jau planuoju, ta prasme. Šį savaitgalį vėl varysime į kaimą, bet šį savaitgalį varysime atvarkyti savo balos, ten tų aplinkosios, todėl daugiau dirbsime savaitgalį kaime, negu kažką veiksim, bet... Niekada negali žinoti. Tokį klausimą, kodėl neplanuoju savo šeimos narių, mes esame atsakę jau kažkuriame epizode. Tada, oi, tu į mokyklą, tai čia jums, jums žinoma, jinai jau prasidėjo, gal reklamą, tai prašome. Tada, pavyzdžiui, gal kada fan meet padarysiu Ukmergės šventuose, tai daug kas man rašo, davai fan meet, bet nėra tiek žmonių ir aš žinau, kas bus, sakykim, atsakysi fan meet. Nu, maks 10 žmonių ateis, taip, nors to būdo žmonių, nors ir 10 žmonių, bet jie tas paprastas dalykas, kad jei darai fan meet, tai jau reikia, kad tarsime, kad, nu, labai žinia praslystų žiaur daug žmonių suvažiuota, nes jau, kad va, fan meet ir 5 žmonės. Nes jūs mane taip pat taip gatvėje galite susitikti, pasigauti, mes tikrai galime pakalbėti, galime pasifotinti, galime pasifilmuoti, viskas yra normaliai, tiesiog matote mane, ateinat pakalbam ir viskas, jei jums tai labai svarbu tas dalykas, nes fan meet nėra toks dalykas, kad va, labai įsireikšminti reikia, tiesiog nori ateini pakalbį ir viskas. Tada žinoma, ko nefilmuoju prie tėvų, taip ir jau šitą buvom atsakę, apie tave galiu pasakyti, kad tu esi laimingas žmogus. Na taip, esu laimingas žmogus, bet kiekvienas žmogus turi savo tokių kaip ir plusų, kaip savo minusų, kiekvienas turi savo charakterį ir tikrai yra tokių dalykų, kad žmonės apie mane galėtų pasakyti ne tik, kad esi laimingas ir viskas, bet ir blogųjų savybių ir panašiai, nes nu, nesgi ne visi esame tobuli, todėl viskas yra normaliai. Geras video klausimas, ar turi suplanavęs visą savo dieną, tai nu, visos dienos savo neturi suplanavęs niekada. Būna taip dienų, kad susiplanuoji, viskas einasi tada labai gerai ir man tai patinka, bet kartais nesiplanuoju. Kodėl? Todėl, kad tiesiog mėgstu žiūrėti, kas vyksta dieną. O šiaip, jei susiplanuoju, man tada viskas labai sekasi, viskas būna gerai, bet kartais būna taip, kad jei susiplanuoju ir sugrūna, va tada labai nervuoja. Toliau, kaip ir visą laiką viskas, tada veido knyga žiūriu, grįžo pas mus, nes jau senai nebuvo komentaruose, tai va, man tik ką jis parašęs yra, galite paskaityti. Judant toliau, tai geras video, žiūrėjau, man patinka, kaip jūs atsakėte mano klausimus. Vesamai nebuvo tikrai viena iš geresnių, nebuvo tokia, kad geriausia man, bet nebloga, nebloga. Labai atspėjot, jeigu marškinukai tinka. Ačiū. Žmonės taiso ripta, visą šitą komentarą, kaip pamačiau, tai jokas paėmė. Rip. Kas bus, kai pasieks 7.30, šitą dalyką irgi esame jau darę visą epizodą, skiriame tam. Grįžti iš paskaitų ir žiūri vlogą, good. Ačiū jums už tai labai. Tak, jūs spalva ruda? Na, nežinau, ar ruda ar neruda. Daug kas sako, kad neruda iš tikrųjų, bet nežinau. Kaip matote, taip ir pasakykite. Kiek atspaudimų jau, tai šiandien darėme 87. GoPro pavadinimas, nežinau dabar, kodėl pas tave makė šlapia. Makė, tai tikriausiai, kai sportuoji, tai taip sušlampa makė. Arba laikai taip, aburnai. Kad darai atsipaudimus ir viskas iššlompa, todėl jau turėjote per tiek laiką apsiprasti, nebent nauji žmonės. Koks filmų pavadinimas bus, gal pasipriešinimas, kažkas panašaus, dar nesugalvojame jo, tiesiog bandom. Na tai čia first, sušinimnėjom, geras video, ačiū, maladėts, ačiū ir atlinkiu, va čia man patinka tokias dalykai, žmonės man patarė visokius tokius dalykus, nes tikrai labai nuostabus, todėl ir palavinu net juos, kada darysiu kokią nors challenge'ą. Nežinau. Kaip sekėt laikyti teisės? Na, visai neblogai, ta prasme, tikrai. Pasitikėjau savim ir apie tai manyčiau kalbėjau savo kažkuriam taip epizode, bet asmeniškai nebuvo taip, kad žiauri sunku, bet aišku, reikia įdėti darbą, tikrai. Bet man tokie dalykai patinka, vienas iš geresnių ir įdomesnių tavo vlogų, ačiū. Tai yra vakarykštis epizodas, ta prasme. Kodėl tai prašo? Todėl, kad pasakysiu tiek. Epizodai pas mane gali būti žiauri įdomus, gali būti visiškai neįdomus. Tiesiog, jei aš veikiu kažką įdomaus, aš jums ir perteikiu tai. Pas man nėra tai, kad davai dabar veikiam kažką dėl epizodo. Pas man nėra tai, kad davai, Aiva, nuveik kažką su epizodu, tai nufilmuosi. Ta prasme, aš nedarau taip, kai kiti, kad va, video, ir reikia dabar dėl to video kažką tai veikti, būtinai. Ne, aš darau tai, ką aš noriu veikti, ir aš darau tai, kas man patinka. Ir pavyzdžiui, jei mes važiuojame kažkur, aš filmuoju, kad mes važiuojame kažkur, aš pasirenku kimarinti namie, tai aš ir kimarinu namie, aš dirbu, tiesiog taip gaunas ir ačiū jums, kad jūs mane suprantat ir išliekate, todėl visokių epizodų bus ir jų reikia visokių. Na ir čia kaip ir lyg ir vis. Atrodo kaip kaimėtis, ačiū. Nieko blogo tame nematau. Kaip ir viskas su tais klausimais, su tais komentarais, ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj su kitu epizodu, tai žinai, tikiais prenumeruokit, siekite tą svajonę, niekada nepasiduokit, mylėkite save, mylėkite kitus, paspauskite patinka, prenumeruokit, dalinkite su draugais ir bye bye. Yeah, gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Dar yra labai ta, reikės dabar sudidinti šį epizodą, tada
reikia pasispręsti matematiką ir panašiai, todėl bus ką veikti dar su tais visais darbais, žodžiu, diplomai. Daug darbų yra, tai nežinau, gerai, blogai, bet taip jau yra. Bye bye.